kasdienybę, ką tu namuose veiki, tai paimk tu ir nufilmuok. Valgysime pusryčius vienu žodžiu, bet kadangi situacija yra tokia pas mus, kad pasivaikščioti teks atidėti. Tai darbai jau aš net nespėjau nufilmuoti, kaip aš jau vaiką pamaitinau, dabar eisiu, reikės man suslaužtą koją nusiridenti nuo laiptų iki skalbenkės. Grinai viską ir būtų pasiruošus leidimus. Va, šiais laiptais. Tai va, jau dienos kaip ir pabaiga, bardakėlis visur, kur pasisuksi, atlėkė. Na, seilės nutysė. Security boy number one. Išvarau.